8 ryto. Atsijungiau. Taip ilgai magojau. Aš negaliu patikėti, kad aš taip ilgai magojau šiandien 10 valandų. Viskas jau viskas susirinkau. O šito krumelio judėsime. Važiuojam. Vakar nors tai nesimatė, bet kiek čia tų didelių skruzdėlių daug. Čia kur aš išgulėjau. Sakiau, ankstyva būsiu po 8.20 dabar. O jei. Grįžtam atgal į trasą. Atsintę dovaną, nusileidimą ir išsimiegojimą. Turiu 100 km šitą miestukį ir dar 100 iki sienos. Žiūrėjom į Turkiją. Aš šiandien dar nakvosiu Bulgarijoje. Vidutinis šiandien tarp 22 ir 23, bet pagaliau pirma diena, kur daugiau lygumų, lygesnė kelio, nėra tiek daug įkalnių. Tai labai gerai. Tačiau čia dviruotį pavėsė, degaliniai prie pat privažiavo, pasistatė, lyg nebūtų daugiau vietos. Yra nemažai restoranų ir kavinių, kur rodo, pavyzdžiui, atidaryta, o iš ties nedirba, nes atostagavė dabar, arba apskritai bankrutavė ir užsidarė visi. Tai va, tą žinokit, nepamirškit pasitikrinti, šiandien net nesekmadienis ar savaitgalis, tik tai dabar mane gelbė šitam kely degalinę. Kažką nusipirkti. Prasidėjo vėl prastas kelias. Gerai, kad dar šitas tarpas yra. Bulgarijai. Va, 8 valandos vakarą. Ir dar šviesu ir dar saulė net nenusileidus. O rytoj kirsim rytoj Turkijos, žinau. Prieš eismo juostą filmavo va šitą, kitą, tas kitas pasuka į dešinę, ten nuvažiavo tiesiai, nes už galo buvo mašinas. Bet, pavyzdžiui, man šiandien dienos maršrutą visai kitaip rodė, visiškai į lankas, kur va tiesiog buvo kelias ir galėjau važiuoti ir važiavau aš jo. Tai čia irgi va yra niuansų. Niekada nepasitikėk. Visada reikia žiūrėti, vat keli ženklus ir svarbu ne magistralė, bet visa kita tai, nes po to gautum labai daug įkalnių, nuokalnių bereikalingų, kurių ir taip yra keli. Važiavau vieną miestelį, būtų gerai pasikrauti visą vėl techniką. Pasiėmiau hotelį,
ten dviratį palikti, sakė. O dabar eisime kambarį. Oi, bet kambarys tai viršui. Žiūrim, ką čia gausim. 20 eurų sumokėjau. O. Visai neblogai. Reikia viską pasikrauti. Viskas visiškai išsikrovė, kaip visada. Oi, tu savo. Einam, pasimsim kitus.